Sveiki dvyniai. Na, visiems ten perspėjimą, jum tikrai šią savaitę kažkaip tai po truputį visi reikalai tvarkosi ir patys nustepsite ir sakysite, nu manęs tas užtemimas ir neveikia ir aš visai nepergyvenu ir man viskas yra labai gerai. Tikrai darbe, veikloj visur bus labai neblogai, bet ypatingai džiaugsis tie dvyniai, kuriems strigo meilės reikalai ir nustepsite, kad kažkaip tai Venera pradėjo jums šypsotis ir atneša kažkokius jausmus, pakilimą, na, o jeigu buvo tik atšalimas kaip šeimoje, tai vėl šiltesnius santykius. O galbūt tiesiog, kadangi užtemimas mažiau dirbsite, daugiau liksite namuose su šeima ir automatiškai tie santykiai sušils ir suaktyvės ir pabūsite tokioj savo tam vadinamam šeimos burbule daugiau. Tai va. Na, šiaip tai galite daryti visus darbus, kuriuos esate suplanavę, nes viskas seksis. Ir galite netgi pasyvesni dvyniukai jaustis žymiai aktyvesniais ir laimingesniais, nes ir emocinis fonas jūsų bus labai neblogas. Bet kaip ir kiekvieną ženklą, perspėju, nesugalvokite vynelį siurbčioti vakarais, nes tai yra tikrai labai nepalanku šią savaitę, nes, kaip minėjau, ta pilnatis yra labai sudėtinga ir geriau ją praleisti blaiviai ir, sportuojant pavyzdžiui. Taigi, mieli dvyniai, būkite sveiki ir laimingi, nepergyvenkite, viskas bus puikiai ir prenumeruokite mūsų kanalą ir aišku, stebėkite mūsų Facebook'e. Taigi, iki.